Sveiki, šiandien su jumis būsiu aš, Tomas. Sveiki, būsiu ir aš, Karolis. Šiandien jums pristatysim Vismek Reuliaux RX Gen 3. Ir šiandien jums pristatysim Vismek RX Gen 3. Vismek Reuliaux, Vismek... Ką tu čia darai dabar? Susimaišę. Šiandien pristatysim jums naują RX. Modą gaunam štai tokioj dėžutį. Čia turim modą. Lapuką. Ir čia tada dar turim USB krovimo kabelį. Ir instrukciją. Pats mūsų modas atrodo štai taip. Sidaro baterijų dangtelis. Tai manau, tada sudėkim baterijas. Štai čia nupiešta, kas turi būti baterijos, koks kontaktas viršui. Ir viduje matosi tikrai ryškiai, koks kontaktas turi būti apačio. Tai taip ir dedam tada. Pliusas čia apačia. Čia pliusai į viršų. Sudėjus. Štai. Atitraukiam iki galo. Paspaudžiam ir pastumiam. Ir viskas. Ir modas pas mus iš karto automatiškai įsijungia. Štai matot, koks didžiulis ekranas. Ir čia turim tada režimą, nustatytą galę, atiduodamą voltažą, spiralės varžą. Įtraukimų skaičių, arba galim dar, nu čia aišku baterijos mūsų visos trys atskirai rodamos, ir galim dabar pasivaikščioti po jo meniu. Tris kartus paspaudus pagrindinį mygtuką, mes tada galim keisti, kokiam esam režime, o paspaudus mygtuką žemyn, tada kiekvienam režime galim keisti atitinkamus parametrus, kuriuos matom. Tai štai čia paėjus į apačią dabar galim pasikeisti, ar mes norim matyti įtraukimų skaičių. Su plus mygtuku paspaudus galim pasirinkti, kad mes matytumėm įtraukimų trukmę bendra visų arba atiduodamą amperažą. Norint pasirinkti, kurį mes norim matyti dalyką, paspaudžiam ir palaikom įjungimo mygtuką. Galios režime daugiau niekas ir nesikeičia. Einam tada į sekantį, tai yra temperatūros kontrolės režimas ir čia matom, kokį turi metalą. Su minusiniu mygtuku iškart pasikeičiam tada kokią. Pas mus yra viela, titanas, nikelis, SS'as. Pasirinkę, kokį norim naudot. Paspaudžiam šitą mygtuką ir tada mums režimas susifiksuoja. Vėl trys kartai. Einam žemyn. Galim tada keisti galę, kokią norim, kad atiduotų. Tada galim užrakinti spiralės varžą su plius mygtuku. Ir čia vėlgi taip pat pasikeisti, ar norim matyti traukimus, ar norim matyti laiką, ar dar kažką. Čia šitas nustatymas eina bendras visiems, aš taip suprantu. Taip, ir tada dar kartelį paėjus į šalį, mes tada turim TRC režimus, 3, galima per jos praeiti M1, aha, nubėgau dabar jau, va, užfiksuojam tada, kad mes turim M1, M2, M3, ir vėl grįžti M1, ir norima tada galim pasirinkti šitą paspaudį. Aš tų visų temperatūros kontrolių nenaudoju. Galios režimas. Štai. Modas įsijungia 5 kartus paspaudus mygtuką. Išjungus paspaudus palaikius šitą matom tada baterijų įkrovos voltažą. Paspaudus palaikius pliusą ir įjungimą. Mus tada įkelia į TRC. Režimų nustatymus. Galim čia nusistatyti savo temperatūros koeficientus. Vėl 5 kartus paspaudžiam, įsijungia modas. Jeigu mes dabar jungę paspausim, palaikysim štai taip. Įsijungia stealth režimas, kada modas veikia, tačiau ekranas galinimo metu nešviečia. Paspaudžius ir palaikius šitus,
mums tada išmeta logo ir prie hit režimus. Tai čia galim nustatyti iš ankstinį pakaitinimą. O štai čia kiek norim naudoti galios. Ir čia kiek norim, kad mūsų pakaitinimas truktų. Ilgiausia trukmė 2 sekundės. Ir viskas, kai čia viską nusistatom, spaudžiam tada ir palaikom įgimo mygtuką ir grįžtam atgal. Išjungus modą, tada dar mes galim padaryti tokį dalyką, labai naudinga funkcija, apsiverčia ekranas ir tada galim, nežinau, garinti aukštelį. O, matot dabar kaip gražu. Jeigu norit šitą susitvarkyti, vėl išjungiam, paspaudžiam, palaikom apatinius mygtukus. Štai taip mūsų modas reguliuojasi. Nu ir dar aišku, čia šitus du palaikius tada mums užsirakina šitie mygtukai ir modas kaitins, bet mes jam nei galios, nei režimo perjungti negalėsim. Nu ir štai pažiūrėkim dabar, ar nauja modo versija labai korpuso savo išmatavimai skiriasi nuo senesnių. Tai turime RX 200S. Antroji RX'o versija ir šitas, kaip matom, yra mažesnis. Forma jų ganėtinai panaši, šitas gal toks priekis jau labiau kampuotesnis, bet ekranas gerokai didesnis ir modas, kaip matot, žemesnis. Nu ir aišku, baterijų dabar tvirtinimas visai kitoks. Ir turime RX Mini. Tada dar. Tai šiek tiek mažesnis modukas. Aišku, šitas turi vieną įmontuotą mažą bateriją, nu, talpos kaip viena baterija, ekranas gerokai mažesnis. Tai, nu, aišku, nėra ir galios atžvilgių lyginti 80 W su 300, bet dydžių, sakykim, skiriasi jie netaip kardinaliai, kaip būtų galima tikėtis. Ir turim dar va tokį štai salotinį RX 23, kuris už šitą moduką aukščių, tai tikrai gerokai aukštesnis. Mato, nu, sakykim, nežinotumėt, ką šitą ranką turiu, sakytumėt RX Mini lyginą. Tai štai taip atrodo mūsų naujasis 300 W galios mažylis. Na štai, panagrinėjom moduką iš arčiau. Manau, tada parodykim, kaip garuoja ir aptarkim. Ir parodykim iš toliau. Trauk. Šį ir auliauksą. Kiek tu druži? Turim 5. Aš kiam 5. Iš tikrųjų tai, kad mes dabar garinam visiškai nieko neįrodo, nes apžvalgą darom nekaitiklio modą. Jo, bet skaniai kaitina. Skaniai matus padoda. Bet žmonėm patinka žiūrėt, kaip mes garinam tai. Gal net paleisim video, kur garinam valandą. Šiai būtų geras. Sėdinti. Tai va, o dabar grįžtant prie to, ko šiandien čia ir susirinkom, tada reikėtų, manau, aptarti šitą neužaugą. Pradėkim tada, manau, Karoliu nuo minusų. Pas tavi jų mažiau, tai gal šauk tokiu. Pas mane mažiau. O aš norėjau pliusą šaut, dabar minusą. Nuo minusą, varyk. Žinau, nesugalvoju tokio didelio minusą, kad pradėt. Nes įžanga reikia tokio geresnio, gal ne? Kalbėja greičiau. Nu, gerai, pasakysiu. Man, žinai, kas nepatinka, man nepatinka mygtukai. Biški tokie. Nu, paėmė į ranką, surinkimas jaučias tvirtas, o mygtukai tokie man... Jie nebarška. Nebarška, bet aš norėčiau tokių, nu, malonesnių tokių, žinai, tokių takš, takš labiau, kad būtų, nu, toks, man va tas kliūna. Tau ne? Ne. Aš tai dėl ko labiausiai prikibau, iš tikrųjų, tai dėl baterijų dangtelio. Aš, sakykim, suprantu, jo, dabar daug modų eina su tokiu baterijų dangteliu, tai tikrai leidžia sutaupyti vietos, nes nereikia kažkur dar ten vedžiotų kontaktų, dėti spiruoklių, viskas labai paprasta. Bet šitie dangteliai ilgainiui vis tiek įsidėvi tas va visas vyris, ant kurio vaikšto. Aišku, šitą dar per anksti sakyt, kad įsidėvės, bet... Įsidėvės anksčiau, nu, jo. Didelė tikimybė, kad tai nutiks. Tai va, bet šiaip tai jisai dabar bent jau kol kas, kiek aš porą savaičių naudoju, tai man jisai viskas liuks su šitą vietą. Bet ir man bet patinka, dėdė, gerai laikosi jisai. Nesu fanas labai tokių baterijų dangtelių uždarimų, tai aš vis tiek duodu kaip minusiuk. Kam tai tikriausiai pliusas? Ar pavyzdžiui, Karoliu. Nesakiau, kad tai pliusas, bet man tai ne minusis. Nu, tai... nu, man tiesiog yra gerai, nes jisai dėl to gavosi. Karoliu tai skliaustelis, man tai minusas, kažkam gal pliusas. Taip, gerai, tada sekantis minusiukas tai būtų man, jisai šiek tiek, sakykim, su Karoliu nagrinėjom viens kito modus. Ir
man vėl papuolė bugovas. Eilinį kartą. Eilinį kartą. Pas mane šiek tiek juda apačioje šitas plastikas. Pas mane nieks nejuda. Absoliučiai, visiškai. Pas mane spaudžiant ne mygtuką, bet šalia jo reguliuojasi vatai. Spaudi kažkur šone ir reguliuojasi. Tai sakykim, nu nėra labai, sakykim, kažkoks užkliūnantis dalykas, bet nu va toks kažkoks... Nu, to neturėtų būti, tas ir jo. Automatiškai užkliūna paskui. O, šiaip ekranas labai piršto antspaudus, užsakyti piršto magnetus labai traukia. Piršto magnetas. Piršto antspaudų magnetas, taip sakykim. Jo, jį taip norisi pastoviai pasivalyti, jeigu kažkaip modą. Aš tai žinai kaip darau, pastebėjau, atsirado įpratis, benaudojant šitą. Pamatau, kad aptoks, pagarinu ir iš karto braukiu, nu, refleksas atsirado. Pačiupinėjai ekraną iš karto prie spausdamas garint, tiksliau paspaudį garint ir prabūtų visą laiką. Ekraną. Kitas minusiukas būtų dar, tarkim, sakykim, su šita preheat funkcija. Būna jinai, kad labai nenori įsijungę. Dabar nežinau, ar jungiau. Jo, dabar jungiau. Būna kartais, kad jinai nenori įsijungti, tai patarimas jums, kai paspaudus laikot šitus du mygtukus, kai jau išmeta logo, atleiskit pirmą viršų, tada apačią. Tada jis tada tikrai įeis jo į šitą, nes jeigu būna kartais, kad abu mygtukus atleidinėjat ir jisai lieka, tiesiog grįžt atgal. Nežinau, kodėl taip yra, bet... Va, šti logo, taip, šti logo. Jo, šoka atgal į tiesiog į savo budėjimo režimą, kaip tai pavadinti, nežinau, čia ne telefonas. Nu, bet žodžiu, grįžt jisai vėl į vatus ir tada vėl iš naujo reikia eiti nusisakyti. Nes man irgi buvo 300 vatų prie hito pabandymų sustačiau. Smagu buvo, ne? Išjungti paskui man kurį laiką, kol atradau šitą bairį, kad reikia pirmą atleisti viršų. Man toliau minusiukas lengvas, o kaip ir tu turbūt pastebėjai, kad šiek tiek meluoja vatas. Lyginant su kitu, man, pavyzdžiui, čia reikia 45, paimu kitą ten. Nu, jaučiu, kad garas šiek tiek yra vėsesnis. Čia kem 5 lyginant, pavyzdžiui, su Drago kem 5. Jo, sakykim, vėl mes nemokslininkai kažkokių ten tų eksperimentų su ten tom kreiviam, kaip Busardo daro, tai mes, nu, neturim kaip nepadarysim, bet iš kiek mes va, to moduką naudojame, ir aš pastebėjau taip, kad tarkim su šituo 35 vatus ir sakykim su kokiu dinamo modu, su Dragu, naudojant 34, 33 vatai, 35 vatai, šitam ant tų pačių 35 vatų, sakykim, norisi prie hito. Be prie hito kažkaip jis, va, ne taip, reikia užputinėti ilgiau tą koilą. Nu, gal taip patrodo, bet... Gal tiesiog, va, žinai, kaip, pavyzdžiui, kai Dragas iš karto kalą šitas gal turi pasiekti tam, va, tai tam tikrą ribą ir... Aš tai tai sprendžiu, prie hito nededu, aš tiesiog užsistatau šiek tiek daugiau vatų ir man tada... Aš dažniausiai prie hito užsimetu 35 nalo, 50 užsimetu, 0,2 sekundės ir va, tada man jisai taip pat kaip ir kiti garuojama dugai. Tai čia, sakykim, vėl, nu, gal čia šiaip toks, nežinau, kažko nepagal. Kitas dalykas, tai sakykim, nu nežinau, aš atlikau eksperimentą. Su trim pilnai krautom baterijom, kurios yra, toj, kad nesumeločiau, tiksliai pasakysiu, 3100 mAh talpos. Su trim tokiom baterijom, su Serpent SMM kaitikliu, Spacet Claptonu 3,5 mm, mes varžą turim apie 0,49 somo, 35 vatai, aš garinau 2 dienas. Per tas 2 dienas atlikau 582 įtraukimus ir modas mirė. Nu, pasmei, įsikrovė. Tai su Asmodus Minikin V2 aš iki galo eksperimento pabaigti nespėjau, bet vakar aš atlikau virš 200 įtraukimų, tai baterijos buvo nukritę nu gal ketvirtadalis. O gal pasakai taip stebuklinį, kur gali nukristi? Ne, aš tą modą seniai turiu, jis taip nedaro. Tai sakykime, iš tų trijų baterijų kažkokio labai jau tokio didelio ilgiau laikymo, ilgesnio, nu, nepastebėjau, nes galvoju, kad kur kas ilgiau laikys. Nu, ne kur kas, bet tikrai kažkaip nepasakyčiau, kad labai jaučiasi ta papildoma baterija. Bet pradėkim tada nuo pliusų, ta papildoma baterija labai jaučiasi ant galios. Aišku, dabar čia vėlgi vyksta matavimosi varžybos tarp visų kiniečių, kurie padarys daugiau galios ne, iš tų pačių baterijų. Dabar realiai galima teikti, kad mažiausias 300 bet vatų. Bet tai yra šiai dienai, kiek aš žinau, mažiausias 300 vatų baterijų, 3 baterijų, 300 vatų modas. Jau, kad 3 baterijos į kažką mažesnį įkišinu, tikrai nėra kur, nes čia realiai tik baterijos su vos vietos vat. Jo, va, čia atrodo, kečiai, na... plokštės net nėra, tik ekranas ir viskas. Žiauri. Nu, ir jisai tikrai mažas. Žemas koks, va, su kokiu žemesniu kaitikliu. Aš dar kol nebuvau gavęs, aš dar jo supranti, kiek online, va kažkur, kur mažiau. Nu, įsivaizdavau, kad jisai bus nedidelis, žinai. Nu, bet kaip į ranką paėmiau, tai iš vis žiauri mažas.
Ir patogus. Ir patogus. Aišku, labai iš pradžių pirmas įspūdis man irgi buvo, aš kaip įsipakavau, tik pasiėmiau. O, koks mažiukas, koks lengvas. Ir tada susidėjau baterijas. Nu, ir tada liko tik koks mažiukas, nes su baterijoms tai tikrai nelengva. Trys baterijos iš savęs vien sveria tikrai nemažai. Jo, bet tas svoris nėra nemalonus, jis toks jauti, kad tu jį turi rankui. Jau tikrai, kad jis kišeniai kažkas pas tave neprapūtų. Jis pats toksai irgi, nežinau, nei metalinis, nei plastikinis toksai. Jis kažkoks cinko lydinys. Jo, toks. Bet su tuo svoriu man kažkaip ateina jauti, kad kokybiškas daiktas yra. Vat, man va tas va patinka. Aš sunkesnius tokius mėgstu iš vis modus. Kaip prasidėjo iš vis visi šitie Revlaux serijos modai, tai pirmas išėjo su DNA, tada visme kas nusprendė padaryti pigesnę versiją, biudžetinę. Gerokai pigesnė, tai paleido RX200, tai buvo vat, pirmas tas modukas su dar mažiukio ekranu, tai tas užkariavo pasaulį, o tada tas išėjo RX200S, jo, paskui išėjo RX23, tada RX Mini ir RX300W. 300 watų, RX jo, lyginant juos, tai dar tikrai parodysim palyginimą. Tie patys 300 W, bet šitas daug mažesnis. Vėl klausimas, ar iš 3 baterijų jis išgauna 300 W, kaip iš 4 baterijų? Nu, sakau, čia aš manau, žinai, tas realiai, nu, aš net nepažįstu, kas naudotų 300 W. Tai man toks eina nustatyti ir įrodyti, kad jisai, va, yra ir užrašyti į speks, kad eina 300 W, ar realiai, ir ar jų reikia, ten, jo, man tai nereikia. Aš su 75 W apsieinu pilnai, šito nebuvau statęs daugiau 80 W ir tai tik su RDA keitikliu. Dviem koilais buvau pasikūręs, ne su vienu, tai. Dviem koilais? Tai va taip, o šiaip tai daugiau, tai man tų ten 200-300 W nereikia, bet kas naudoja, liuks, jūs tada va, dabar tą patį TFV12, TFV8 galėsit garinti su kur kas mažesnį modų. Nereikės nešiotis kišenį. Nereikės ten to. Pusę kilogramų šetas nesvers. Jo. Tai, o toliau, jeigu tęsim apie pliusus, tai man patinka dideli ekranai. Nu, jo. Tikrai didelis, fainas ekranas. Didžiulis. Daug informacijos, didelis, tikrai va, tas yra labai fainai. Ir jisai tokiu plastiku dengtas, tokiu blizgiu, jisai kada, sakykime, arba išjungtas, arba stealth režimas įjungtas, jis taip tiesiog tokį gražų šviesos atspindį duoda, nesimato kaip ant tų senų, kad būdas toks pigus, apiminkštis, toks plastikas uždėtas, jo, labai braižus. Ir tu iškart matai, kad ten nu, forma, ekrano apibrėžimas, čia net nesimato, kur pradžia, kur pabaiga jo, ekranas. Jo, visas tas jos nukutis toks. Ir nueina ir viskas. Kitas tada pliusas dar būtų, šiaip valdymas patogus. Apart to, kad kartais to prie hito būna nepagauni, bet vėl, čia finta parodėm, tai tikrai pagausi, dėl to problemos kaip ir nekyla. Labai patogus valdymas, viskas paprasta. Nieko, nereik ten būdžit po meniu, ten paspaus 3, paspaus 2, palaikyt ten A, 3, 4, tada ten nusitysi prie hito. Jo, labai tikrai liuks. Kitas dalykas vėl, sakykim, dydis jo, pliusas jau kaip minėjom, bet tas dydis dėka šito apatinio baterijų dangtelio dabar yra padarytas. Tai mes vėl tai galim paminėti prie pliuso, nes ant senesnių RX-ų tas dangtelis būdavo užmaunamas, nu matėte, ne? Jis dažniausiai būdavo, kad kažkur tai šiek tiek kliba. Kliba, kažkur nesueina tarpas. O jei ir nekliba, tai modas nukrenta, kur tie vagaliukai būdavo išlinkę. Ir, o jeigu jis užlinksta, tada nemaloniai dedasi, arba jeigu ten nukrito, įsiskėtė, tada jo, bet dažnai būdavo, kad aišku, bet čia ne apie tuos. Jo, bet apie šitą tada gali priskirti, kad kaip pliusą. Rankui visiškai nėra taip pat jį laikant tiesiog kažkokių judančių dalių. Niekas niekur nesiklebatoja. Nebaškas visiškai, bet nu, neiškris, nu, nežinau labai ką. Labai tvirtai užsidaro. Taip jo. Galima, va. Nu, ir šitaip. Nesusižeisk. Nieko, ir šitai. Gal taip nedarysim, tikrai galima sužeis žmogų. Bet realiai, at, nu, bent jau jisai, kol nėra panaudotas, nežinau, pusantrų metų, tai tikrai nieks nekliba ir jo, liuks. Korpuso surinkimas tikrai liuks. Dėl dažų dar kol kas anksti spręst, šiaip sakykim, RX-ai nebuvo nei patys labiausiai geriausiai dažyti modai, nei prasčiausiai dažyti modai. Vidutiniai. Tai manau, kad kažkas panašaus bus ir dabar. Šiaip atrodo tai labai gražiai, dar, va, pliusas. Man bent jau dizainas tai tikrai liuks. Ir čia matosi per tą tarpuką baterijos. Nu, čia automatiškai gaunas ir baterijų ventiliacija. Bet pas tai negražiai atrodo, pas mane gražiai atrodo kaip juodas ir vat... Žalias jostelės toks. Kelininkas vidus lėkas. Man taip įdėjau, man tai buvo toks visai, žinai, kaip įsipakavau juodą. Žiūrėjau, gal toks nurokas šiek tiek, įdėjau žalias batkes ir o, va, prašau. Gražiai. Man raudonas, labai fainas. O mane. Ir kitas pastebėjimas, vėlgi, nežinau, šiaip, vismeko
50 kontaktas, nu niekada nebuvo pats geriausias. Šitas, man atrodo, yra kitoks. Šitas aš įtariu turėtų bent jau, kad neįsitrauks, tikrai, nes jisai yra iš vidaus įpresuotas, tai neįmanoma ištraukti. O įspausti vidų irgi neišės, nes nu tiesiog kaitiklios rėgą neužteks tam ir... Jo, ir ta prasme skiriasi pliusinis kontaktas kitoks, negu ant sinomodo, tai aš manau, kad atnaujina galbūt tą... Buvo, aš taip pamiršau vieną minusą, kur... Bet... Lieka šiek tiek tarpelis. Nu, žinok, man yra pliusas. Kol tu labai... Man, žinok... Kabiai nepažiūri. Jisai yra, kadangi labai mažas, man aš irgi toks minusas, kad lieka gepas, kiekam gali būti minusas, aš irgi žiūriu kaip į pliusą, nes nuo kaitiklio nesusibraižo modas. Taip. Liuks, va, dėl ko man, pavyzdžiui, tie senesnė riksai nepatikdo, nes jeigu ypač... Šiaip gal dėl to ar palieka ir... kai kurie, tie va, kurie yra tokį mažiuką, nes šiaip kokį tik sukau su visais lieka toks jo, mažas, mažas, mažas. Čiučiuka, bet nieks nekliba, viskas susisuka, visus skaitiklius gaudo, visus, kiek turėjom, aš bandžiau bent jau taip... Rankyt galima, kol delnus paskaus nesulaušu. Tai va, aišku, dar va pliusas greitas įkrovimas. Tik nenaudokit jo per bodą, nekraukit. Jo, ne, galima, bet nedaryt. Jo, čia dar viena funkcija, kuri yra nereikalinga. Nes visų pirma, tai nežinau, aš bandžiau, jisai krauna man džiauriai ilgai. Aš jo nekroviau, šiaip nekraunu modu. Ir man jisai baterijas iškrauna ne visiškai tolygiai. Ne pagal jį žiūrėjau pagal įkroviklį, įdėjus į jį, baterijos man skyrėsi kur kas gerokai labiau, negu kad rodė modas. Tai sakykime, aš tuo įkrovimu nepasitikiu ir jum nerekomenduoju pasitikėti. Jo. Ką, tam kartą tada tiek, spauskit prenumeratos burbuliuką, jeigu dar nesat paspaudę, paspauskit vaizdo įrašo like mygtuką, jeigu jis jums patiko, prenumeruokit mus, aš tai jau sakiau, nu tai dar komentuokit tada, du kartus, patiko. Neinu iš prenumeruoti. ir šitą, jeigu išsiprenumeravę, paspauskit skambaliuką tokį, kad jisai būtų paspaustas, tada gausit visus notifikationus apie mūsų keltą. Tada iš karto tik į kelią ir pats bring. Pamatysit. Jo, ir o tam kartą tada tiek, gerą. Iki.